okupantai, žudikai. Šiai dienai visa Rusija yra problema, visa Rusijos kultūra yra problema, visa, kas susijęs su Rusija, yra problema. Laikinai, laikinai į karantiną, į karantiną. Ir tada jau pažiūrėsime. Mes kalbėsime tarpusavėje, ką daryti su Rusija kaip tokia ir jumis visais. Aš turiu vieną kitą draugą rusą, tiesa, jie gyvena ne Rusijoje, bet turiu pasakyti, kad pastaruoju metu aš nenoriu su jais matytis. Ir nenoriu klausytis apie tai, kad Dostojevskis vis dar svarbu. Ne, nėra svarbu. Nes jeigu jisai svarbu, tada atsidaro kanalėliai, per kurios Putinas liejasi tiesiog upėmis. Okupantai, žudikai, į karantiną.